Alors, ici vesdou iucadius gere clausete evangelia, hein, tep. Comme si comme ça. Hein. Mes girdeiome cad Jesus kelaoia. Iskelaoia. Jesus dog kelavo. Ir kodel Jesus kelaoia. Kodel jis eina į miestus, į kaimus, į kodel jis aplanko žmonės. Taip? Kad juos pagydytų. Taip. Jis nori gydyti žmonės. Jis nori padėti jiems, ypač ligonams, ypač vargdieniams. Ir jis nori taip pat skelbti jiems, gerąją naujieną. Jis nori skelbti žmonėms, kad Dievas yra meilė, kad Dievas yra gailestingas, kad Dievas nori padėti žmonėms, ypač tiems, kurie yra nelaimingi. Ir mes girdėjome iš Evangelijos šiandien, kad Jėzus ateina į vieną vietą, į vieną kaimą, kur anksčiau jis niekada nebuvo. Ir šitoje vietoje, šitame kaime, yra žmogus, vargšas žmogus, kuris turi problemą. Ar jūs prisimenat, kokia yra jų? Jis turi išbandymą, jis turi sunkumą, jam labai sunku. Jūs prisimenat? Kas drįstų pasakyti? Tu? Jūs prisimenat apie šitą žmogų? Ar jis gali girdėti? Ok. Alors, šitas žmogus yra kuršas. Jūs žinot, ką tai reiškia kuršas, taip? Negerai. Ir taip pat jis turi antrą problemą, antrą sunkumą. Jis negali kalbėti. Jūs įsivaizduojat, jis yra kuršas ir nebilis. Ir todėl jam yra labai sunku. Jis kenčia, įsivaizduokite, jeigu jūs būtumėte kurči ir negalėjote kalbėti. Jūsų gyvenimas būtų liūdnas, nebūtų įmanoma bendrauti su kitais. Nebūtų galimybė draugauti, žaisti su kitais. Ir kai galbūt šitas žmogus, kai jis buvo vaikas, jis negalėjo žaisti su kitais, jis nieko nesupranta, jis nieko negirdi. Ir todėl jis buvo vienas, atskiras nuo kitų. Ir nuo vaikystės šitas vargšas žmogus, dėl to, kad jis kuršas ir nebilis, jis buvo visada vienas, be draugų, atskiras nuo kitų. Ir jis buvo tarsi užsidarytas tyloje. Ir todėl jis yra liūdnas, be vilties, nėra džiaugsmo jo širdyje. Nes jis negali normaliai, kaip visi, bendrauti, draugauti, dirbti, žaisti, džiaugtis su kitais. Ir žmonės, kurie čia gyvena, jie žino, kad šitas žmogus yra nelaimingas. Todėl, kai jie girdi, kad Jėzus ateina pas juos, ką jie daro? Jūs prisimenat, ką jie daro, kai jie girdi, Jėzus ateina. Jis ateina pas mus, šitas Jėzus iš Nazareto, kuris padarė daug stebuklų, kurį labai gražiai kalba apie Dievą. Jis ateina pas mus. Alors, ką jie daro šitie žmonės? Jūs neprisimenat. Ok. Jie galvoja, einam. Einam susitikti su Jėzumi ir prašyti, kad jis padarytų stebuklą. Kad jis gydytų šitą žmogų, kuris yra kuršas ir nebilis. Ir todėl jie ateina pas Jėzų ir jie sako Jėzui, žinai, Jėzų, pas mus yra toks žmogus, nuo vaikystės jis kuršas, nebilis, jam sunku, padėk jam, gydyk jį,
jis toks nelaimingas, be vilties. Tai gražu, tai kai jie daro, nes jie melžiasi Jėzų. Jie prašo Jėzų, padėk šitam žmogui, kuris yra nelaimingas. Ir tai, ką daro šitie žmonės, tai yra pavyzdys mums. Mes taip pat, mes galime melstis Jėzų. Yra tiek daug žmonių, kurie yra nelaimingi. Tiek daug žmonių, kuriems gyvenimas sunkus. Ir mes visada savo širdyje mes galime eiti pas Jėzų ir sakyti, Jėzau, padėk šitam žmogui. Tai kartais mes einam gatvės, mes matom, kad yra vargšas, yra žmogus, kuris turi su negalą arba jam blogai. Bet kai mes matom tokį žmogų, mes galime daryti, kaip padarė šitie žmonės, sakyti savo šiandien, Jėzau, padėk šitam žmogui, jam sunku. Ir Jėzus, ką daro Jėzus? Ar Jėzus sako, man nerūpi šito žmogu, man zin, man... Ne, Jėzus eina, jis ateina gydyti šitą žmogų stebuklingai. Ir kaip Jėzus gydo jį? Kada pirmiausia Jėzus daro su juo? Jėzus paima jį, bet nes yra minia, yra labai daug žmonių. Ar Jėzus gydo jį su visai žmonėmis minioje? Ne, Jėzus paima jį ir nuveda jį nuo šalo, nuo minios, atskirai. Kad Jėzus būtų viena su juo. Nes Jėzus nori susitikti su juo veidas į veidą, asmeniškai. Jis nori kalbėti su juo. Be trukšmo, be kitų. Nes Jėzus nori bendrauti asmeniškai su kiekvienu žmogumi. Ir taip pat Jėzus nori susitikti su mumis. Tarsi veidas į veidą, akis į akį. Ir kaip mes galime šitaip susitikti su Jėzumi asmeniškai? Bet pavyzdžių, kai mes melžiamės, kai mes susikaupam, mes esame vieni su Jėzumi ir mes galime jam kalbėti. Ir Jėzus klauso, girdi tai, ką mes sakome. Ir paskui, ką daro Jėzus su šituo žmogumi? Jėzus ateina, tu būsi šitą, nebijok, aš geras kunigas, nebijok. Jėzus paliečia ausį. Šitaip. Ir ką dar jis daro? Jis paliečia burną, tuo liežuvį. Keista, kodėl Jėzus dėda pirštus į ausį, šitaip, ir paliečia liežuvį. Tai kodėl? Tai jokas? Tai kodėl Jėzus taip daro? Ne, Jėzus protingas. Jis taip daro, kad žmogus suprastų, ką jis nori daryti. Tikrų būdų, Jėzus sako jam, aš noriu gydyti tavo ausis, kad tu galėtum klausyti, kad tu galėtum girdėti. Aš noriu gydyti tavo burną, kad tu galėtum kalbėti, kaip ir visi. Ja? Ir Jėzus nori, kad šitas žmogus suprastų, dabar aš gydysiu tave. Ir tai, kas yra gražu, kad šitas žmogus pasitiki Jėzumi. Jis nepabėga nuo Jėzų. Aš nežinau, bet jeigu bet koks žmogus ateitų ir padarytų šitaip, aš šitim, kad tu darytų, tu nepalies manęs. Tu pabėgtų, ką darė. Bet šitas žmogus, dėl to, kad tai Jėzus, jis pasitiki Jėzumi. Jis pasitiki, kad Jėzus gali jam padėti. Jis galėtų jam sakyti, nepalies mane. Ne, jis leidžia Jėzui prisiartinti prie jo ir paliesti ten, kur jam skauda. Ten, kur jam skaudu labai. Ir jis pasitiki Jėzumi. Ir štai kodėl jis pasilieka. Jis leidžia Jėzui paliesti jį. Jis neatsitolina nuo Jėzaus. Savo širdyje šitas žmogus sako, aš pasitikiu tavimi. Aš pasitikiu, aš nežinau, ką tu darai dabar, bet aš pasitikiu tavimi. Ir todėl, dėl to, kad yra šitas pasitikimas, Jėzus gali
jam gidite jegu žmogus būtų pasakęs, nepalies mane, ir bah, Jėzus negali jo gidyti jo. Bet dėl to, kad žmogus pasitiki, Jėzus galės veikti jame ir daryti labai gerą darbą, nuostabų darbą. Ir mes taip pat, jeigu mūsų širdyje yra šitie žodžiai, Jėzu, aš pasitikiu tavimi, Jėzus gali daryti daug gražų dalykų mūsų gyvenime. Daug, jis gali duoti mums daug malonų. Jis gali mums duoti daugiau savo meilę, savo šviesą, savo šventąją dvasą. Ir štai kodėl reikia kaip šitas žmogus pasitikėti Jėzumi. Ir dažnai sakyti, Jėzu, aš pasitikiu tavimi. Taigi, Jėzu paliečia ausį, liežuvį, ir dar Jėzus kalba. Jėzus kalba vieną žodį, jis sako vieną žodį. Bo aš neklausysiu, ar jūs prisimenat, nes iki šiol buvo. Ar vienas prisimintų, ką Jėzus pasakė? Tu? Oje, garsio? Taip. Ir ar tu žinai, efata, dešimtuką, puiku. Ir ar tu žinai, kad tai reiškia šitą žodį? Ar tai yra iš Lietuvo kalbos, iš Prancūzijos kalbos, iš Rusų kalbos, iš Indienų kalbos? Ką tai reiškia? Taip, atsiverk, efata, atsiverk. Jėzus, alors, šitą žodį yra iš aramėjų kalbos. Jėzaus kalba, aramėjų kalba. Ir kai Jėzus sako, efata, tada ausis atsivera ir atsirišo liežuvo ryšys. Jis gali girdėti, jis gali kalbėti. Ir dėl to jo gyvenimas radikaliai visiškai pasikeičia. Anksčiau jis buvo liūdnas, dabar jis laimingas. Anksčiau jis buvo vienas, dabar jis gali bendrauti, draugauti su kitais. Anksčiau jis buvo be darbo, nieko negalėjo daryti, dabar jis gali dirbti, kurti šeimą. Anksčiau jis buvo be vilties, dabar yra naujas viltis, naujas volumas jame. Tai yra nuostabu. Ir Jėzus atėjo gydyti ne vien kuršus ir nebilus, bet jis atėjo ypač gydyti mūsų širdys, nes kartais, jūs žinot apie tai, kartais mūsų širdys yra tarsi kurša. Pavyzdžiui, kai mes nenorime girdėti kito, kuris prašo pagalbos, kai mes nenorime girdėti brolo ar sesers, kuri mums sako, paskolink man šitą daiktą, padėk man. Tada mūsų širdis yra kurša. Mūsų širdis taip pat, širdis yra kurša, kai mes užsidarytume savyje, užsidarome savyje, piktyje, liūdesyje. Ir mūsų širdis taip pat yra nebili, kai mes nebenorime bendrauti su kitais. Jūs žinot, kartais mes esame biškį pikti, įvyko, nežinau, konfliktas ar mušimas ar ką, ir mes užsidarom savyje. Aš nenoriu su kitais. Nenoriu matyti nieko, kalbėti su nieko. Ar mes esame laimingi, kai mes užsidarom šitai? Tai blogai mums. Pie visiems blogai. Kiti sako, be ateik, ale, viskas. Ne. Olala, atmosfera šeimoje. Sunki tada. Taip, mes esame nelaimingi, kai mes užsidarome. Ir Jėzus dėl to nenori, kad užsidarytume. Jis nori, kad mūsų širdys būtų atvertos, nes mes esame laimingesni ir kiti aplink taip pat yra laimingesni. Ir štai kodėl Jėzus dažnai mums sako, efata, neužsidaryk savyje, neužsidaryk egoizmą, liūdesyje, pyktyje, efata, atverk savo širdį, nebūk vienas, nebūk nelaimingas, nebūk liūdnas,
e fata. E taip pat, kartais mūsų širdys yra kurša, kai mes nebenorim klausyti Dievo. Mūsų širdys yra nebili, kai mes nebenorime kalbėti Dievui, melstis. E Jėzus sako mums tada, e fata, atsiverk. Kalbėk su Dievu. Klausyk jo žodžio. Tu būsi laimingesni. Žinot, šiandien yra sekmadienį, bet taip pat yra vienos šventosios šventė. Ar jūs žinot, kokios šventos yra šventė šiandien? Jeigu viena žinotų, tai būtų ne dešimtukas, bet dvidešimtukas. Jūs nežinot, aš pasakysiu jums. Jos vardas yra Tereza. Tereza, motina Tereza. Čia jos nuotrauka. Ar jūs matėt, ja? Jūs žinot? Tai yra vienuolė. Vienuolė. E jo vardas yra motina Tereza. Jie gyveno Indijoje, Kalkutoje. Ir šitoje bažnyčioje, tenais, yra jos relikvija. Ir mes galime ateiti ir melstis ir prašyti malonės jai užtarant. Ir aš tikiuosi, kad vieną dieną jūs galėsite žinoti apie jų gyvenimą. Ir esu tikras, kad jūsų tėvai galės puikiai jums viską papasakoti apie jos gyvenimą. Ir aš trumpai pasakysiu. Ji buvo Indijoje, ji buvo vienuolė ir ji buvo mokytoje. Labai geroj mokykloje, kur buvo daug vaikų iš turtingų šeimų. Ir ji buvo laiminga ir viskas gerai. Bet vieną dieną Jėzus kalbėjo jai. Ir ji pasakė, Tereze, palik savo darbą, palik savo bendruomenį, eik gyventi pas vardienus ir atnešk jiems mano šviesą, mano meilį. Ir motina Tereza buvo priblokšta, nes tai buvo visiškai naujas dalykas. Nežinojo, kad vieną dieną Jėzus ateis ir duos jiems šitą pašaukimą, duos jai šitą pasaukimą. Bet ką padarė motina Tereza? Ji nepasakė, aš nieko negirdžiu, aš nieko negirdžiu. Ne, ji girdėjo, ji priėmė savo širdyje Jėzaus žodžius. Ir motina Tereza nebuvo byli, ji pasakė taip, taip. Kaip mergelė Marija, ji pasakė, teisėje man pagal tavo žodį. Ir aš eisiu gyventi pas vardienus, aš nežinau, aš neturiu patirties, aš eisiu ir aš bandysiu duoti, suteikti jiems tavo šviesą, tavo meilį. Jo širdys buvo atverta. Ir Tereza, motina Tereza, paliko viską ir ejo gyventi pas vargšus, pas ligonius. Ir po truputį buvo keletą merginų, kurie taip pat pradėjo gyventi su ja. Ir motina Tereza su kitomis vienuolimis padarė nuostabus darbus, labai daug padėjo vargšams. Jos dėka daug žmonių buvo gydomi, daug vaikų buvo gydomi, gavo tam tikrą pagalbą, jie buvo paguosti. Todėl mes galime šiandien prašyti motina Tereza, kad ji melstųsi už mus, kad mūsų širdys nebūtų kurčios, kad jos nebūtų nebylios. Dievo atžvilgių ir kitų atžvilgių, ypač tų, kuriems reikia mūsų pagalbos, mūsų
gailestingumu. Nepamirškite motinos Terezes, kuri visada padėjo kitiems, kuri visada klausė Jėzaus žodžių, jo širdis buvo atverta. Jėzus, kai Jėzus ateidavo pas ją nematomu būdu ir sakydavo efata, atsiverk, iš karto motina Terezė atverdavo savo širdį. Jį priimdavo Jėzaus meilė, Jėzaus šviesa, jį galėjo duoti kitiems. Tai buvo jo pašaukimas ir mes taip pat, kiekvienam iš mūsų, tai yra mūsų pašaukimas. Ten, kur mes gyvenam, su širdimi atverta, priimti Jėzaus meilė, priimti Jėzaus šviesa ir suteikti kitiems tą pačią meilį, tą pačią šviesą. Tada būsime laimingesni ir kiti aplink mūsų taip pat bus laimingesni. Ačiū. Ačiū Jums, kad Jūs labai gerai klausėte.